Brangus Golden Time Talent dalyviai, aš esu pianistas Linas Dužinskas ir sveikinu jūs iš Vilniaus, Lietuvos. Per pastaruosius mėnesius pasaulis visiškai pasikeitė. Tad labai džiugu ir malonu, kad jūs toliau grojate, muzikuojate ir tikiu, taip darote pasaulį geresniu. O šį kartą vertinti buvo ypatingai malonu. Ypač nustebino ne tik tai aukštas techninis, bet ir brandus meninis dalyvių lygis. Iš visos gausos norėčiau išskirti keletą dalyvių. Tai Helen Akopian, Veronika Kaminska, Timofei Radoglo, Darius Emanuel Mot, Paul Aleksandru Ilie, Andrei Bogdan, Jelizaveta Koroli, Petru Aleksandru Burcea. Taip pat puikiai konkurse grojo smuikininkės Mariam Šabazian ir Anastazija Lopušenko. Labai malonu, kad konkurse dalyvauja ir jau brandus muzikantai. Šį kartą norėčiau išskirti tris kompozitorius. Amin Nouri, Irena Kotvinskaja ir Ala Diaklenko. Sveikinu visus dalyvius sėkmingai pasirodžiusius šitame konkurse. Linkiu visiems taikaus dangaus. Slava Ukrainie!